Autodesk Construction Cloud turi puikių įrankių ir vienas iš tų puikių įrankių yra 3D modelių peržiūra. Tai įkėlus modelį, šio konkrečio atveju įkėlus Revit modelį, mes galime naršyklėje peržiūrėti savo modelį. Geroji dalis yra ta, kad mes galime matyti įvairius Revit elementus, kuriuos matytume ir Revit sistemoje. Tai kaip pavyzdys, kairiai pusėje mes turime levels, tai reiškia visi leveliai, kurie buvo sukurti Revite, atitinkamai jie čia yra. Dabar kairiai pusėje paspaudus ant bet kurio iš jų mes atitinkamai izoliuojame būtent tą konkretų levelį. Ir atitinkamai paspaudus ant kito, atitinkamai mes izoliuojame būtent tą levelį. Tiesiog pastebėjimas, kad jeigu mes paspaudžiame dar kartą ant pažymėto levelio, mums visas modelis grįžta. Tai atitinkamai mes matome visus čia levelius. Dabar jeigu einant dar šiek tiek žemiau, mes turime Model Browser sistemą. Tai šitoj Model Browser sistemai mes matome Revito elementus. Ir atitinkamai aš galiu juos atslėpti šitoj sistemoje. Atitinkamai aš galiu paspausti pačiam vieweryje ant bet kurio 3D modelio ir atitinkamai man pažymi konkretų elementą, kurį aš turiu pažymėjęs. Dabar jeigu žengėt dar giliau, atitinkamai mes galime pasižiūrėti šito modelio visą informaciją. Tai kaip pavyzdys, tarkim, jeigu mes dešiniai pusėje paspaudžiame ant Properties, mes atitinkamai matome ant pažymėto elemento visus įmanomus atributus, ką šiuo metu jisai turi. Tai dabar gaunasi, kad jeigu aš pasižymėsiu vieną arba kitą, atitinkamai aš jį galiu izoliuotis arba atitinkamai matyti visą modelį. Dabar papildomai mes turime filtrus kairiai pusėje prie Model Browser, kad aš galiu įsifiltruoti tam tikrus elementus. Kaip pavyzdys, tarkim, aš galiu pasispausti, kad level 1 ir man rodo atitinkamai pirmo levelio elementus, atitinkamai jos galiu filtruoti pagal kategorijas. Tai realiai gaunasi, aš pilnai prieinu prie modelio, įskaitant jų levelio ir pačių elementų. Dabar, jeigu ir to neužtenka, apačioje mes turime pjovimo įrankį, tai paspaudus ant Section Analyze mes atitinkamai galime pasirinkti, kuria ašimi mes norime daryti pjūvį. Šitas pjūvis yra interaktyvus ir atitinkamai aš judindamas ašis atitinkamai galiu pjauti modelį. Bet kada paspaudus dar kartelę tą pačią įrankį, atitinkamai įrankis yra vėl deaktyvuojamas. Dabar galima pasidaryti paprastus pasimatavimus, jeigu mums kažką reikia pasitikrinti, atitinkamai turime Measure, kur leidžia pasirinkti Distance, leidžia pasirinkti Angle ir kaip pavyzdys paspaudus ant vieno taško ar ant kito taško mes galim pasitikrinti ilgius. Dabar papildomas pastebėjimas, paspaudus ant Measure Settings jūs galite pasirinkti, kaip norite matuoti modelį. Tiksliau, kokiais vienetais ir atitinkamai kokiu tikslumu norite matuoti šitą elementą. Ir papildomas funkcionalumas, naudojant tiek Docs, tiek Build sistemą, pastebėkite, yra tokie oranžiniai taškiukai. Tai šitie oranžiniai taškiukai, jie skaitosi issues ir mes atitinkamai galime 3D modelyje iš karto sukurti issues, kuriuos po to galėsime priskirti kaip užduotį arba tinkamai prie įvairių formų. Tai dešiniai pusėje pasispaudus ant issues, susirinkame, kokį issue mes norime naudoti, pasispaudžiame ant modelio ir tas issues atitinkamai yra sukūrimas kartu su thumbnail, tai yra paveiksliuku, kuris reprezentuoja, kokią konkrečią vietą mes naudojam. Atitinkamai pasispaudus ant šito paveiksliuko, aš galėčiau netgi dapiešti tam tikrus elementus, kad parodyti, tarkim, čia yra, tarkim, problemos su Safety ar su kitom sistemom. Tai šitą modelio peržiūra leidžia pakankamai greitai susigaudyti, kas vyksta jūsų modelėje. Dabar papildomai geroji dalis yra, kad net ir pakankamai didelius ir sunkius modelius šita sistema tvarkingai leidžia naudoti, tai reiškia, neturėsime jokių lagų. Jeigu taip atsitiktų, kad pradeda atsirasti šiek tiek lagas, mes galime išjunginėti tam tikrus elementus. Tai o čia apačioje turime Settings ir atėjus čia, atitinkamai mes turime nustatymus, pavyzdžiui, Appearance, tarkim, turime Anti-Lacingą, Ambient Shadows, Ground Shadows ir panašiai Ground Reflections. Tai šitie įvairūs elementai, jie šiek tiek naudoja daugiau resursų. Tai atitinkamai, jeigu vieną iš jų išjungus, arba kelis išjungus, mes galim sutaupyti šiek tiek resursų. Šiaip neturėtų to prireikti, bet jeigu prireikti, turėtumėt galimybę išjungti. Tai šitaip atrodo 3D modelio peržiūra Construction Cloud'e.